Tai treneriu, jūsų mintis apie rungtynes? Šiandien turėjom neblogas varžybas polime. Buvo geras pataikymas 2.77%, 3.44% ir perdavimų rezultatyvių virš 20 skaitau polime. Taip, maždaug pavyko viskas. O gynyboje susitvarkėm, kaip sakiau, prieš varžybą su atkovotais kamuoliais. Jie nepaėmė 16, bet paėmė 9. Mes mažai paėmėm vieną, bet kadangi pataikymo procentas didelis, tai gal ir normalu. Ir kaip ir turėjom iniciatyvą visas varžybas, įskyrus, kai gavom techninę pražangą, lygioje vietoje kažkas ten nuo solo kažką pasakė, praradom iniciatyvą keliom minutėm. O šiaip grįžom į žaidimą ir laimėjau. Prieš rungtynę sakėt, kad 16 varžovų atkovotų kamuolių polime bus labai blogai, 10 bus blogai, 6 bus gerai, dabar 9, bet... 9 vis tiek, aišku. Jeigu mes paimtumėm 9, būtų normaliai, bet mes vieną paėmėm. Nu, bet 9 nėra labai blogai, kaip Dzūkija sakojimą visur po 16 kamuolių vidutiniškai turi, tai tas rezultatas, galima sakyti, nėra visai blogas. Kaip ir minėjot, gerai pataikė šiandien, atrodo, kad tikrai geras buvo judėjimas be kamulio ir geras kamulio judėjimas. Ar tai buvo pagrindinė priežastis gero pataikymo? Taip, nežinojom, kaip Dzūkija dengiasi, iš kur padeda ir akcentavom, kur turim kamulius paduoti. Beliko tik tai mes, o čia jau yra na, žaidėja priklauso, šiandien pataikymas buvo. Žaba šiandien sužaidė rezultatyviausios rungtynes ir padėjo svarbių momentų, pataikė svarbių metimų, kaip jo pasirodymas? Na, normaliai žaidė, kad... Kaip ir visi, dabar aš jau neakcentuoju Žabas, ten Žabas, jis yra pilnavertis komandos narys, kaip ir Babrauskas, ar Tamulis, ar Olisevičius, ir kiekvieną savo indėlį įnešė šiandien. Atrodo, šiame sezone dar yra viena tokia didelė bėda jūsų komandoje, tai antroji žaidėjo trūkumas. Tarkim, šiandien Laukai sėda ant suolo, iš karto varžovai vejasi ir Lau statistika plus 21, žiūrint, kai jis buvo aikštėje, o Babkausko minus 13. Negaliu paneigti, kad nėra tos problemos. Šiandien jinai buvo, bet paėmus, tai nėra kiekvienos varžybos. Praeitas varžybas Karolis žaidė normaliai 17 minučių ir mes ten rezultatą apylygis turėjom su Žalgiriu tuo momentu, kai jisai žaidė. Tai čia yra gal stabilumo klausimas daugiau.